sporto naujienas sekite 15min.lt. Zgoželeco turų gretose vienas perspektyviausių Lietuvos krepšinio talentų Denisas Krestininas. Sezono pradžioje lietuvis negauna daug laiko pasireikšti, tačiau treneris tikina, kad yra patenkintas aukšto ūgio darbu per treniruotes. O Sankt Peterburgo Spartakas smarkiai sumažino biudžetą ir aukštų tikslų nebekelia. Kaip seksis Denisui? Ar pavyks Spartakui įrodyti, kad aikštėje žaidžia ne pinigai? Atsakymai į visus klausimus jau spalio 20 dieną, 18.45 min. Tiesiogiai tik per Sport1.